Sveiki, bičiuliai, šiame video supažindinsiu jūs su gyvenimo pamokomis ir karminėmis užduotimis, kurios skirtos būtent avino ženklui. Ši informacija labiau skirta mėnulio ženklams, nes mėnulis tai atspindi mūsų protą. Tačiau galite taikyti ir įprastai žinomiams saulės ženklams. Senovės astrologijoje aiškinama, kad mūsų karma randasi mūsų protė, o protas tai mūsų norai, kurie skatina mūsų veikti ir kurti savo karmą. Pagal tai, kokiame ženkle randasi mėnulis, mes galime daryti išvadas apie žmogaus norus ir siekius. Jeigu norite sužinoti, koks yra jūsų mėnulio ženklas, tai tą galite padaryti, paspaudę žemiau esančią nuorodą. Taigi, avinas susijęs su Marso planeta ir Marso planeta suteikia avinams energijos. Avinai prastai gyvenime turi daug entuziazmo, gali įkvėpti kitus. Jie gali būti linkę į verslą, nes tai stiprų žmonės, mėgstantis azartą, sportą, aktyvų gyvenimo būdą, kelionės. Tiesa, viena silpnesnių jų pusių tai polinkis į konfliktus ir ginčius, nes Marsas, ugnies planeta, jų charakteriui būtent suteikia ugningą prigimtį. Kadangi Saulė avine jaučiasi stipriausiai, tai avinams būdingas nemažas egoizmas, kartais per didelis pasitikėjimas, grubumas, jeigu žinoma ir jų horoskope mėnulis ir Marsas turės nepalankių planetų įtaką. Avinai gali greitai užsidegti, kaip sakant, įsižiebti, bet taip pat ir greitai nusileisti. Avinas susijęs su galvo, todėl jiems būdingi dažni galvos skausmai, būtent dėl tokio per didelio aktyvumo. Jie turi nemažai entuziazmo, todėl gali susilaukti populiarumo. Jie gali kažką mokėti pasakyti tokio, po ko kiti įsikvėps ir seks paskui juos. Todėl jie turi lyderio savybių. Avinams būdinga keliauti, nebūti vienoje vietoje, todėl jų gyvenime iš tiesų nemažai permų. Avinų karminės užduotis ir pamokos tai stengti susitvarkyti su savo egoizmu, nes dėl per didelio egoizmo pas juos gali griūti jų planai, kentėti jų gabumai. Ko pasekoji, kentės santykiai su aplinkiniais. Todėl trūks laimės. Avinams labai svarbu atkreipti dėmesį į savo egoizmą būtent santykiuose, nes egoizmas tai noras pastoviai būti teisiam. O tai gali trukdyti sukurti harmoningus santykius. Avinams svarbu ugdytis lyderio savybės, kad jie galėtų tinkamai atlikti savo pareigas, įkvėpti, apginti kitus. Tikras lyderis tas, kuris gali kitus vesti rūpintis kitais, imtis atsakomybės už savo gyvenimą. Ir avinams svarbu užsiimti sportu ar fiziniais pratimais ar kažkokia kita aktyvia veikla, kas galėtų padėti harmonizuoti jų tokią aktyvę marsietišką prigimtį. Avinams svarbu koncentruotis į tikslą, bet ir nepamiršti savo kitų pareigų, nes jiems būdinga kaip avinui užsispirti, eiti į priekį ir nematyti to, kas dedasi aplink. Taip pat avinams vertėtų mokytis sulėtinti savo gyvenimo tempą, nes jie gali būti linkę daryti viską greitai. O būtent sulėtinimas svarbu, nes tai padeda suprasti savo emocijas, žodžius ir tuomet viską galima daryti sąmoningiau. Sulėtinimas avinams irgi padėtų būti dėmesingesniems, atsikrastyti agresijos, pykčio, užsidegimo, nes būtent šios emocijos išreiškiamos skubant ir atliekant veiksmus nesąmoningai, neapgalvojus. Taip pat avinams svarbu mokytis reikšti užuojautą ir rūpestį ir atsikratyti grubumą. Ir paskutinis svarbus dalykas jiems tai stengtis rodyti savo pavyzdžių viską. Jie galbūt gali nemokėti paaiškinti, kaip reikėtų viską daryti, bet mokydami savo pavyzdžių gali patys realizuoti savo vidinį potencialą, gyvenimo pamokas ir karminės užduotis. Dėkuoju, kad klausėt. Jeigu šis video buvo įdomus ir naudingas, tai prašau, paspauskit like, nepamirškit prenumeruoti mano kanalą ir iki pasimatymo kituose video.